Šiame epizode vienos lentos inkilas ir kiti grandininio pjūklo nuotykiai. Ir mūsų pagrindinis šio epizodo aktorius akumuliatorinis grandininis Gründer pjūklas. Šiaip nesugalvojau, kam dar tiksliai mes šiandien naudosim šį įrankį, bet aš labai norėjau juo pasidžiaugti, tai pirma, nusiperkam, o tada sugalvosim, ką su juo daryti. O, vat kažkas tai tokio, čia kažkaip tai taip, tikriausiai yra instrukcija, bet... Tai čia yra pilnai elektrinis pjūklas, akumuliatorinis, tinka visi Gründer akumuliatoriai. O, kaip čia buvus, kaip kojinė užsideda. Įtempiam grandinę su šituo ir patikrinam, kad būtų 3-4 mm laisvumo. Aš pirmą kartą naudosiu tokiu daiktu. Bet dar nesinaudok. Kodėl? Tai kalyvas įpilti. Tai varam į senukus. Taip, reikia frezus išgręžti angeliai, varžtukų, visada reikia varžtukų, dažai, nu, bent jau stogui, gerai, teptukai, o, niekada nežinau, teptukui reikia piršinės, labai gerai, ir alyvos. Net ir elektriniam pjūklui reikia alyvos. Stabu. Ačiū, Gründer. Važiuojam į mišką atgal. Pildasi? Aha. Šiandien mes darysime visiškai klasikinį inkilą. Jų būna keli tipai. Kaip matėte, būna tie, kurie yra padaryti iš medžio kamieno. Reikės atrasti medį, kuris yra iš vidaus išpuvęs, jį nupjauti, tuomet išskopti vidų. Taip pat yra tokie, kurie gali būti padaryti iš medžio lentų. Tai pasipaišom tokį. Šoninė plokštuma. Čia dar dugnas. Ir dar yra priekis. O stogas? Ir stogas. Va taip va. Nu ir dar priekis čia dar, va. Oi. Nežinau, ar aiškiai kažką supasakojom, bet mes kaip visada šituose epizoduose tiesiog darom ir žiūrim, kaip gaunasi. Kaip mum patarė Kaziuko mugėje. Geriausia yra, kada lentos yra neobliuotos. Mes nešlifavom ir kaip tik pasilikom tokią lentą, kuri yra nelygi. Kad paukščiukai galėtų kojom įsikipti. Na ką? Nu, ne šitą. Ne šitą? Ne šitą. Tu manai, aš galėčiau atpjauti lentutę? Taip. Su tokiu? Taip. Dar! Gerai. Paklaida didžiulė, bet smagumas irgi didžiulis. Kaip smagu! Saugumas pirmiausia, tai visą laiką baigia darbą. Opa. Gerai, bandom toliau. Koks taiklumas! Na ką, turim 4 sienas. Labai gera pradžia. Aš nežinau, ką dabar daryti iš tikrųjų. O taip va. Dabar norėčiau suspausiu, kažko būtų taip paprasta viską atsimatuoti. Per varžtą čia biškiais. Opa. Pasiskolinsiu grąžto akumuliatorių. Užsidėsiu ant kito Gründer įrankio. Pasidarom skilutes, kad įsuktumėm varžtelius. Taip. Užfiksuoji. Ir viskas. Grąžtas čia. Tik trūksta akumuliatorius. Opa. Įsodinai varžtą. Mhm. O tai dugnas palauk dabar kaip? Dugnas, mano gyvenimas dugnas. Ir vėl susukam varžtus ir tą patį pakartojam priekiui. Va taip va. Nu ką, turim jau 3 sieneles. Dedam dar vieną. Tam pjūklę reguliuojasi kampas ir tada aš galiu prisitaikyti savo tinkamą kampą ir nupjauti tiesiai tinkamų kampų. 15 laipsnių. Nu ką tu, kaip čia buvęs. Ir paskutinė skilutė. Na ką, atlaisvinam. Klausyko ne per mažas čia biškė. Reikia atsipjauti ir pritvirtinti stogą. Tai mes tada atsižymim. Bent jau smagu. Aš nemanau, kad čia yra tinkamas įrankis
tinkamai medžiagai. Svarbiausia, tinkamas įrankis tinkamoj vietoj. Oi, kokia graži spalva. Oi, kaip gražiai gula. Gerai išlysti iš to garažo ir gamtoj pradėti dirbti. Išsipjovėm dugną, paskutinis dugno varžtelis. Na ką, mūsų landos aukštis nuo dugno turėtų būti, čia dugnas yra, 13 cm. Aš čia naudoju 35 mm graštelį. Beliko tik uždengti stogą. Čia bus laikiklis. Hei! Na ką, man atrodo, geras inkilas gavosi. Ir galim keliauti, kabinti šitą inkilą, kuriam ir priklauso, į mišką. Mes prisijungiam prie paukščių pasitikimo šventės ir pakabinsim savo inkilėlį. Ne šiaip, o su švente. Aš irgi prie hebros, šiaip nežinau, kas vyksta. Visko čia toj dėžutėj turiu. Tai aš gavau miškininko žodį. Geriau yra varžtai medį, negu apviniot vielą ir galvoti, kad tu saugai medį, bet jisai auga ir ta viela pradeda veršti. Na ką, viskas, pakabinom galiausiai. Bet svarbiausia, kad man reikėjo vienos lentos, grinder įrankių, dar šiek tiek ten gabaliukų medžio, bet visi jo turim. Ir turim nuostabų inkilą, kuriame apsigyvens pavasario paukščiai. Valiu! Neišokai kadrą. Neišokai kadrą.